Labas vakaras, sveiki atvykę į Kėdainių areną, čia Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurės antrojo etapo dvikova ir serija tarp Vaitkus, Kuro, Maknylas ir Watermanas. 5 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Mitas metimas atšokus nuo lentos, 2 taškus, toli taškų nėra. Bedo Kuro ima kamuolį puolime, o galiausiai viskas paaiškės sužaidus antrąsias serijos rungtynes gruodžio 6 dieną. Kelis kartus kamuolys pašokinėjo ant lanko. Beniušis, nusimetamas kamuolys, Mitas. 3 taškai. Nereikia dabar pats metas skubėti į gynybą. Watermanas, 3 taškai, greitai. 11 surinko Zainas. Bašičius pats atakuoja ir pataiko. Lombrė, Bašičius pats. Ir 3 atkovotas kamuolys apskritai. Prestas Sederevičius žaidžia drąsiai, nebijo. Pranešas. Geras saldainiukas, 2+1. Randa Evaldas Šaulį, 3 taškai ir dar pražanga. Watermanas šiandien karštas ir kamuolys. Geras aikštės matymas, nusimestas kamuolys Gudžiui Smithui ir šis mėgė jų veikėjais ginamaisiais. Watermanas iki galo, 2 taškai. 2.5 atkovoti kamuoliai, pora klaidų. Jurgensas. Iki galo, taškai yra įskaityčios. Watermanas, 3 taškai. 6 atakuoja Estas. Evaldas Šaulys. Perdaimas per pusę aikštės. Justinas iš 23. Sederevičius, papildomas šansas, jis yra jo auklėtiniai. 16. Tapteli Marius ir gauna Frencio Okoro bloką. Watermanas iki galo. Jurgensas su 13 taškų. Marius Valinskas ir svečiai. Lomrė Pašičius, kapinamas kamuolys. 19 iš žaidimo. Watermanas kyla nuo grindų. Stebas, Pasvalio atstovas, 34 taškus buvo surinkęs. Tai jau! Akmilui pataikyti nepavyksta, 107-90.